Aktualijų studija. Sveiki, mėly klausytojai, studijoje Agnė Skamarakaitė, klausotės laidos LRT aktualijų studija ir šiandien pasikalbėsime apie tai, kaip situacija keičia vakarų šalių leidimas naudoti jų ginklus raikiniams Rusijai. Leidimas tiesa nėra absoliutus. Ilgą laiką tam nepritaręs Vašingtonas davė Ukrainai leidimą su išlygomis naudoti jų ginkluotę, atakuoti tam tikrus karinius taikinius Rusijos teritorijoje. Taip pat ir kitos šalis, na, šio ryto žinia, kad tą daryti leido ir Didžioji Britanija. Rusija, aišku, sako, kad tai paskaluojamas karas. Putinas grasina pradėti tiekti tolimojo nuotolio pajėgumus vakarų priešams. Taigi, šiandien šią temą ir pasikalbėsim. Ir studijos svečiai yra buvęs užsienio reikalų ministras, ambasadorius Antanas Valionis. Labą rytą. Labas rytas. Generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos dėstytojas Artur Plokšto. Labą rytą jums. Labas rytas. Ir šios pačios akademijos analitikas, atsargos pulkininkas Gintaras Bagdonas, sveiki. Sveiki. Ir taip pat nuotoliu su mumis iš Kijevo LRT radio bendradarbis politologas Alvydas Medalinskas. Labą rytą. Labą rytą. Mėly klausytojai, kviečiame prisijungti prie mūsų pokalbio ir skambinant telefonu 2363111 Vilniaus kodas 05 ir rašant laiškus studija eta lrt.lt ir taip pat kviečiu dalyvauti ir mūsų apklausoje, kurią rasite portale lrt.lt po laidos langu. Klausimas apklausos skamba šiandien štai taip. Ar vakarų šalis turėtų visai neriboti Ukrainos galimybių jų suteiktais ginklais taikytis į karinius objektus Rusijos teritorijoje. Pone Valionį, gal pradėkim nuo to, kasgi nutiko, kodėl amerikiečiai ir netgi vokiečiai apsigalvojo dėl jų ginklų naudojimo Rusijos teritorijoje. Na, aš manau, kad tam psichologiniai vakarų brandoj, kuri tolygiai vyksta nuo, nežinau, Tvarsliavos, šaumų, dujokaukių tiekimo iki tankų ir lėktuvų, dar sekantis žingsnis, kuris, na, taip sakykime, labai gerai buvo atspindėtas Makrono parodytose žemėlapėse ir jo kalboj oficialaus vizito Vokietijoje metu, kad Charkovo sritis daugiausia apšaudama artilerijos arba bombarduojama iš už Ukrainos tarptautiškai pripažintos teritorijos ir Ukrainai surištos rankos nieko negali daryti. Na tai netgi ir Šolcas, kuris turbūt prieš porą savaičių sakė visai priešingai, dabar pasakė, na, kad neįmanoma ginti surištom rankom ir reikia leisti Ukrainai plačiau naudoti tuos pajėgumus, kurie jie teisėtai gauna iš savo vakarų sąjungininkų. Bet tai nereiškia, kad tie pribojimai visiškai nuimti. Jie didelę dalim, bent jau formaliai, išlieka kituose, ne su Charkovu susijusiose teritorijose. Matyt, negalima bombarduoti žemėje esančių, pavyzdžiui, lėktuvų. Liktai daug visokių komentarų galima girdėti iš įvairių komentatorių, bet atsakymą gal čia karo žinovai duos. Mano nuomonė. Iš politiškai tiesiog įdomu, kas nutiko, kad įvyko apsigalvojimas. Na, jeigu mes žiūrėsime istoriškai per tuos 2 su trupučiu metų, tai matom, kad tas apsigalvojimas vyksta visą laiką, vis žingsnis po žingsnio. Mes pradedam suprasti, kad iš tikrųjų Zelenskis galbūt ateity bus įvertintas kaip vakarų civilizacijos apginėjas nuo, sakykim, tų, kurie nori Europos saugumo bendradarbiavimo organizacijos susitarimų sunaikinti, na, kažkokius, aiškiai, visus tarptautinės teisės dokumentus, kurie smerkia karą ir taip toliau, kuris, na, norėtų įtvirtinti savo pergalę Ukrainoje kaip pergalę prieš tarptautinę teisę, kad dabar galima viskas ir teisint galima viską, ką mes užgrobėm. Nu ir vakarai pradeda tą suprasti ir pradeda gintis ir vakarai, ko gero, matyt, tą pasakys kitą savaitę Šveicarijoje vykstančioje taikos konferencijoje, į kurią Rusija nepakviesta. Pone Medalinskai, kaip jums atrodo, kodėl tas pokytis įvyko? Nu, šiaip labai sudėtingas klausimas, aišku, nes oficialus paaiškinimas yra, kuris, kaip pradė kalbėti Ukrainoje, tai su šypsena ukrainiečiai pradeda žiūrėti
yra pasakoma, kad valstybės sekretorius Bidenas atvyko į Ukrainą, atvyko į Kijevą. Čia buvo papasakota. Blinkenas turbūt. Blinkenas, jo, teisingai, Blinkenas atvyko į Kijevą. Čia buvo papasakota iš tikrųjų, kokia sudėtinga situacija Charkive. Tada jis suprato, kokia yra sudėtinga situacija Charkive. Tada jisai grįžo į Vašingtoną ir pardavė prezidentui Bidenui, kad labai sėkinga situacija, kad jeigu nebus leista atakuoti šitų karinių taikinių, tai Rusijos esančių dar Rusijos teritorijoje, tai gali kilti problemų su Charkivu. Tai čia yra toks oficialus paaiškinimas. Bet kita vertus, tada ukrainiečiai klausia, tai palaukit, o tai kaip yra su ta informacija, kurią mes ir taip amerikiečiams teikiame dar iki Blinkeno atvykimo. Ir kaip yra su pačiu amerikiečių žvalgybinė informacija, su suvokimu, kas darosi prie sienų, ta prasme, Ukrainos, ir kaip Rusija elgiasi. Taigi, klausimas iš tikrųjų yra sudėtingas, kodėl dabar. Bet aš manau, kad iš tikrųjų suvokimas grėsmės Charkivo buvo vienas iš tų esminių dalykų. Dabar kodėl apribota? Apribota, aš manau, todėl, ir čia reikėtų žiūrėti tą plačiau situaciją, manau, labai esminis buvo Bideno interviu, prezidento Bideno interviu Time. Iš tikrųjų, ir ten išsakytos visos eilė dalykų. Vėlgi, kurie iš tikrųjų ukrainiečiai yra labai nustebę, aš kol kas kalbėjau dar tik su ekspertais, dar su pareigūnais, dar tik taip persimetėm telefonu, kad dar susitiksim, pasikalbėsim. Bet dėl šito natoizacijos, ar kaip jis ten pasakė, kad jisai prieš tą natoizaciją, kad Ukrainos gynybai nereikia apginti, ta prasme, kad Ukraina taptų NATO nare. Ir dabar iš tikrųjų dalykas tampa labai įdomiai, verčiasi viskas aukštinkojim, žvelgiant į JAV prezidento rinkimus. Dabar respublikonai jau ragina, bent jau speakers, Johnsons, ragina neriboti smūgių, kuriuos JAV leidžia Ukrainai, ir netaikinti mikromanagemento taktikos, kuri iš tikrųjų labai stipri yra viso šito karo metu, nes ukrainiečiai čia taip pat primena vieną dalyką, kad buvo pateiktos tos šaudės raketos, bet specialiai pareguliuota, kad jos nešaudytų toli, taigi, kad jos nebūtų visai toli šaudės raketos. Nu, dabar jau klausimas dar kyla ir su F-16, kur ukrainiečiai ragina JAV sudaryti daugiau galimybių, treniruoti lakūnus, didesnį skaičių. Nuo JAV atsako, kad iš tikrųjų jums reikės atsistoti eilėje, nes eilėje jau yra sudaryta ir kol kas tokių galimybių padidinti treniruojamų pilotų skaičių nėra. Taigi tas mikromanagementas yra toks labai sudėtingas reiškinys, žvelgiant į visą situaciją, vis pirma, aišku, diplomatinė, politinė, ir netgi pažvelgusi tą Šveicarijos konferenciją, apie kurią čia kalbėta. Vis dėlto pradžioje dar buvo bejonių, nu, aišku buvo, kad JAV prezidentas jau netvyksta, nes jam svarbiau rinkiminė kompanija, kuris kartu su George'u Clooney dalyvauja ir kita, reiškia, labai tokiais žinomais JAV žmonėmis. Bet pradžioje buvo neaišku net, ar jisai atsiūs, ar bus atsiūsta viceprezidentė, reiškia, Kamala Harris, reiškia. Ir čia yra irgi problema, bet dabar vis dėlto buvo apsigalvota. Taigi, JAV iš tikrųjų matos tokio yra kryžkeliai įvairių sprendimų, apsisprendimų, bet aš manau, kad esminiai dalykai tame tarpe yra ir JAV rinkimų kampanija, kad konkurentai tame tarpe respublikonai neapkaltintų demokratų, kad jie kalbėdami daug apie paramą Ukrainai iki galo, iš tikrųjų užsiima tokiu mikromanagementu ir patys iš tikrųjų, kaip ir buvo sakyta, laiko prezidentą Zelenskį surištom už nugaros rankom, kad apsiginti. Pone Plokšto, kalbant apie konkrečius ginklus, čia ir pratesant, ką Alvydas Medalinskas kalbėjo, bet ir Algirdo yra laiškas mūsų elektroniniu paštu, ar Ukrainai leidus tolimus taikinius, jei pakankamai davė tokių raketų ir F-16. Na, dar kol kas F-16 negavo, bet netrukus turėtų gauti. Tai ar, žodžiu, leidimas duotas, bet ar užtenka kuo tą daryti? Nu, visų pirma, tai nėra viena ginkluotė. Ir jeigu pažiūrėsim pagal šūvio nuotolį, tai pradžioje tai kontrbateninė ugnis, kad galima būtų sunaikinti rusų artileriją, kuri šaudo iš Rusijos teritorijos į Ukrainos teritoriją, tai jau yra daug.
kadangi tai didžiausias nuostolis neša būtent fronte. Antras dalykas, ilgesnė nuotolio, tai galima būtų pataikyti į visokius sandėlius, susitelkimo vietas, vadovavimo punktus, čia būtų raketos šaunamos iš Haimarsų, Džimilarės ir atakams mažesnė nuotolio blok vienas. Ir trečias jau aukštas, tai būtų raketos šaunamos iš lėktuvų, tai Storm Shadow, kurios yra, ir galbūt, jeigu būtų Taurus, tai ten kai kurių modifikacijų šiuo nuotolis virš 500 km ir, taip sakant, ir Maskva įeina į šitą šuvio nuotolį. Todėl yra daug variantų. Atakams raketų maždaug 2500 plamai sandėliuose buvo karo pradžioj. Tai, aišku, kieno sandėliuose? Amerikos. Tai, aišku, visų nedos. O gamyba, tai 500 maždaug į metus. Tai mes matom, kad nėra per daug, jos yra labai brangios. Ir nepadaromas iš karto. Todėl tai turi būti jau šaunama, kada tiksi žinom ir labai aukštos vertės taikinį. Bet aplamai visas vakarų pasaulis karo pradžioje pats pamatė, kad jų sandėliai taip apituštė. Niekas neplanavo tokį intensyvumo karo ir net, kas yra blogiausia, iš tikrųjų vakarų pramonė aplamai nepersingė į karo režimą, ko nepasakysi apie rusų pramonę. Nu ir baigiant pasakyčiau, galima atskirus smūgius padaryti į skausmingus taikinius. Kas tie taikiniai galėtų būti? Kas skausmingiausia? Tai kaip pavyzdys. Taganroge yra Berijevo aviacijos gamykla. 170 km nuo ukrainiečių dabar užimus teritorijos. Tai yra gamykla, kur yra dabar konstravo lėktuvo A50, dabar A100, tai yra skraidantis radaras. Tai jeigu F-16 pasirodys pas ukrainiečius, rusai bandys jos visais būdais numušti. Jie turi raketas, kurios maksimaliai šūvio nuotolis 300 km, bet reikia nurodyti taikinį. Tai tas skraidantis radaras kaip tik ir nurodys, kur yra F-16 virš Ukrainos teritorijos. Ir toks smūgis būtų tikrai skausmingas, ten tarp kitų ir prezidento lėktuvo stovė, kuri pakeliui galima būtų kažkaip sunaikinti. Pone Bagdonai, kiek gali situacija keisti toks leidimas vakarų šalių naudoti, kad ir ribotoj teritorijoje būtent taikytis į Rusijos taikinius? Na, tokį klausimą sudėtingas, sakyti, kiek gali keisti. Kadangi tai yra ribota, aš vėl norėčiau čia iš šitos pusės atkreipti dėmesį, kad kare visos pastangos, visos karinės pastangos, žinoma, ir politinės šalia ekonominės, taip toliau turi būti nukreiptos į kažkokį tai tikslą. Jeigu mes norime, kad Ukraina laimėtų karą, tai karas turi pereiti į Rusijos teritoriją maksimaliai, naikinant visus įmanomus, visomis įmanomis priemonėmis agresoriaus karinius taikinius. Kai tik pradama riboti, taip iš karto mes tada ir apribojame to karo tikslus. Tai dabartinės suteiktos, dabartinio apribojimo kontekste, taip, ukrainiečiam pozicijos. Kodėl tik Belgorodo sritis irgi? Taip, Belgorodo oro uostas, kiek atsimenu iš žemėlapio. Šalia Kursko yra vienas žemėlapis, tomis ten tik atakams tikriausiai būtų galima jį sunaikinti, reiškia, jam nuostolių nepadarysim, vėl toliau bus atakuojamos ukrainiečių pozicijos ar kita infrastruktūra civilinė tame tarpe. Dar labai svarbu, berods Kirby vakar ar tai užvakar yra spaudos konferencijoje Amerikoje paminėjęs, kad JAV niekada nedraudė naikinti karinius lėktuvus, kurie kelia grėsmę. Kurie kelia grėsmę. Čia jo žodžiai. Taip, iš Rusijos teritorijos. Jeigu taip, tai valio, tai, bet vėl, kaip Artur minėjo, priemonių trūksta tiesiog Patriot ar kitos raketos, jos yra brangios, jų yra nedaug. Jas reikia, norint prie fronto privežti, reiškia, paliekami atviri, neapsaugoti Ukrainos miestą ar kitą infrastruktūrą,
tikriausiai labai sutikčiau, ką Artur ką tik pasakė, karinė pramonė mūsų vakarų šalių, NATO šalių, tame tarpe ir Lietuvos, turi būti milžiniškas prioritetas ir visos pastangos turi eiti kaip daugiau gaminti, daugiau padaryti ir, žinoma, tame tarpe padėti Ukrainai. Pone Plokšto. Aš nežiūrėjau pridėti, aplamai, aš nesu optimistas, kad visi leidimai perlūš karo eigą. Aplamai, pats didžiausias nusivylimas šito karo čia iš visų pusių. Tai yra tai, kad preciziniai ginklai kažką lemia. Taip pataiko, taip yra nuostoli, taip reikia kažkaip bandyti apsisaugoti, bet anksčiau galvota, kad vien preciziniai ginklais galim kažką pasiekti. Šiandien matom, kad vis tiek gale gaunasi kariai apkasos ir šaudo vienas į kitą kelių metrų. O dronai? Atstumų. Droną aplamai nieks nematė iki karo pradžios ir kiek pakeičia karybą dronai, mes patys dar nesuprantam iki galo. Bet vienas aišku, kad jau nebus tokio karo, kuris bus iki Ukrainos. Man visiškai nesuprantamas draudimas naikinti lėktuvus, kurie nėra ore. O kur jūs naikinti tolimų nuotolį, jeigu nebūtent stovinčios savo rostus. Čia topikus yra pagrindinis taikinys. Kadangi didžiausiai nuostoliai yra koreguojamos bombos, metamos iš turmo bombonišių, tai jie neįlėkia į Ukrainos teritoriją. Jie numeta 50 km iki taikinio. O pataikyti į tą skrendantį? Arba F-16 su tolimu nuotoliu raketomis, bet, kaip pasakiau, pats F-16 irgi bus taikinys. Arba sistema Patriot vieną kartą buvo panaudota labai sėkmingai, ir šūvio nuotolis 160 km, santykinai nedaug, ir brangi sistema, ir ukrainiečiai negali rizikuoti arti fronto tokią sistemą vežioti, nes jinai, jeigu pamatys bepiločiai, tai tikrai padarys viską, atskristi 10 lancetų ir išdaužys viską. Mėly klausytojai, priminsiu, jo galite prisijungti prie mūsų pokalbio. Mes kalbame apie tai, kaip situacija keičia vakarų šalių leidimas naudoti jų ginklus taikiniams Rusijoje. 2-3-6-3-1-1-1, Vilniaus kodas 85. Galite savo nuomonę pareikšti ar klausimą užduoti ir parašę elektroninį laišką studija@lrt.lt. Pone Valioni, kalbant apie rusų grasinimus, vėlgi eiliniai grasinimai ir brandolinio taktinio ginklo panaudojimu, naujas Putino pareiškimas apie tai, kad jisai duos vakarų priešams tolimojo nuotolio pajėgumus. Kaip jisai sako, toks bus štai asimetrinis atsakas į vakarų šalių sprendimus. Kaip tai reaguot? Kaip tai manau, du dalykai. Vienas, tiek daug kartų kartojamas tas brandolinio atsako argumentas, kad jis nebeveikia, jo lab, kad pasaulio komentatoriai visi šneka, kad daug kur yra susipriešinusi Kinija su Jungtinėm Amerikos valstijom ir su Europa, bet yra vienas bendras sutarimas, kuris pasakytas ir Rusijai, kad brandolinio ginklo panaudojimas būtent juos visus sutelks prieš ją. O toliau iš jau vyksta žaidimai, kuriuos mes dabar matome, kad, sakykime, valstybės sekretorė buvo Kinijoje, atitinkamai kalbėjo, dabar Europai finansų, atsiprašau, ministro pavaduotojas važinėja ir ragina ruošti sankcijom prieš Kiniją, kadangi nesutarta dėl dvigubos arba karinės paskirties dalykų. Kinija ignoruoja raginimus neteikti dronų variklius, neteikti elektronikos Rusijos raketams ir taip toliau. Ir antras dalykas rodo, kad išseko visi argumentai, jeigu reikia kalbėti, kad mes jūsų priešams, na, nežinau, gal čia Husams greičiausiai, ką Iranas jau ir taip daro, pardavinėti raketas, kurios realiai grėstų prekybos kanalams, realiai grėstų, nežinau, Izraelio saugumui galbūt, kuris yra pagal dvišalę sutartį, taip sakant, saugomas Jungtinių Amerikos valstijų ir taip toliau, bet ką mes kol kas dabar matome, šio karo išvadoj, gal karo komentatoriai geriau pasakys, bet ką aš matau, kad na tie, kurie stebi, kaip veikia ginklai karo laukia Ukrainoje, vis labiau linksta prie vakarietiškų ginklų ir vis mažiau nori rusiškų ginklų, kurie dėja toli gražu ne visada pasiteisina. Pane Blokstau. Na, visų pirma, taip yra grasinimas perduoti priešams. Tai šiandien žiūrint į ginkluotę, tai kai kuriuose atvejuose Irano ginklai visai neblogesni negu Rusijos. Tam sakant, nestipriai ten Rusija kažko nustebins iraniečius. Jie ten dabar
penktą riperį numušė, kuris yra taip sukonstruotas, kad labai sunku numušti. Čia yra žvalgybinis bepilotas, amerikiečio labai brangus. Ir ar ne kartais Irano ginklai yra Rusijai pagal licenziją gaminami. Todėl toks grasinimas, nu, baisiai atrodo, bet ką Rusijai gali perduoti, tai iš tikrųjų nelabai ką. Kinžalo neperdus, ten aplamai tik 6 lėktuvų yra, kur gali jį nešti. O Iskanderų kažką panašaus iraniečiai jau padarė. Todėl aš taip labai ramiai žiūrėčiau. Nei labai yra kam, nei labai yra ką. Ir jie patys dabargi išnaudoja visas ginklus, kur pagamina iš karto kare. Atakų intensyvumas priklauso nuo gamybinių pajėgumų pačios Rusijos. Jie palieka rezervą, aišku, dėl viso pikto, bet kadangi matom, kaip eina atakos, kiek panaudojama per mėnesį, mes iš to žinom rusų gamybos pajėgumas, o didesni jau neturės, nes jie susidūrė su tiesiog darbo jėgos trūkumu. Ten visur pilnas skelbimo ateikit dirbti. Pone Medalinskai, kaip jūs Rusijos grasinimus vertinat ir kaip jau Ukrainoje vertinami? Tai, aišku, ginkluotės specialistai čia geriausia davė atsakymą, čia iš tikrųjų politologams mažiau, ką yra šnekėti apie... Nu, bet vėl eilinis grasinimas ir branduolinių ginklų, tai, tarkim. Tai ukrainiečiai kaip tuos rusų grasinimus vis skeptiškiau žiūri, bet aš nelabai norėčiau sutikti, kad vakarai visai nežiūri tuos grasinimus. Ar politikai, kai dabar aiškėja vis daugiau faktų, kad ir JAP administracija, ir Vokietijos, ir kitų šalių, ir net žurnalistai, mes matėm interviu su mūsų užsienio reikalų ministru, kai iš tikrųjų klausė, ar jūs suprantat, kad JAV turi atsakomybę, kad nekiltų tas vadinamas branduolinis karas ir panašiai. Tai vis tiek tie tokios frazės numetamos dėja, bet jos dar vis veikia, aišku, nieks nenori to branduolinio karo ir Rusija visą tą naudoja. Bet lygiai taip pat akivaizdu, kad Rusija šiandieną kol kas neturi atsakymo, arba pats Putinas turi peržengti kažkokią raudoną ribą, kurią pats yra užsibrėžęs ir matyt dar ir svarstoma, kur čia galimas kažkoks atsakas gali būti. Tų atsakų tikrai gali būti daug daugiau, bet jis kartu gali būti labai putiniškai padarytas, gali būti labai netikėtas. Pavyzdžiui, jeigu prancūzai pasirodo čia instruktoriai, tai atsakas gali būti, pavyzdžiui, visiškai kitoks, kuris galbūt mažiau skausmingas. Gali būti Rusijai kalbant apie įvairių, ta prasme, atsakų panaudojimą. Faktas yra iš tikrųjų kitas. Tai yra tai, kaip lietai vakarai peržengia irgi savo susibrėžtas raudonas linijas ir į kokią situaciją stumia Ukrainą. Štai mes kalbame apie padėtį fronte, tai jeigu mes kalbame apie Charkivo sritį, tai ten situacija daug maž, kiek man jau pasakojo, kiek sakė žmonės, kad ten yra daug maž subalansuota situacija palyginti. Dabar kaip tik yra Donbase įvairūs prasiveržimai, kurie yra pakankamai skausmingi ukrainiečiams. Charkivo srity galbūt pati didžiausia grėsmė yra šiandien, nu ir aišku, Donbase taip pat, tai yra tos sklandančios aviacinės bombos. Bet jeigu mes kalbam prieš raketinę visą šitą gynybą, apie tos pačius Patriot, apie kurios tiek yra kalbos, tai aš galiu pasakyti, kad tokių Ukrainos miestų, kokį dabar pamačiau Kijevą ir kokį, žinau, yra situacija Odesoje. Ir anksčiau, tai mano manimu, nebuvo per blackoutą žiemą 22-23 metų. Ir jeigu eina kalba dabar, kad kai kuriuose didžiuosiuose Ukrainos miestuose elektros gali nebūti 20 valandų per parą, arba nebūti 5 ir 5 valandos per parą, arba būti tik 5 ir 5 valandos per parą, tai mes aiškiai turime matyti ir suprasti, kaip vakarai vėluoja įvairiuose taktiniuose sprendimuose. Ar tai būtų situacija fronte, ar tai būtų situacija prieš raketinę gynybą. Ir ko, manau, prezidentas Bidenas nenori, kuris pakankamai stipriai įvairiais pareiškimais susijėjo savo, reiškia, rinkiminę kampaniją su Ukraina, kad Ukrainoje įvyktų kažkoks tai labai negeras dalykas Ukrainai ir kad tai neatsiverstų prieš prezidento Bideno ir prieš demokratų, reiškia, rinkiminę kampaniją štai šitam laikotarpį. Dėl to vieni kiti žingsniai tikrai gali būti padaryti, bet kita vertus mes tikriausiai matysime, jau ir matome, tame tarpe ir po Šveicarijos konferencijos, vis daugiau ženklų apie tai, kaip yra spaudžiama Ukraina
vis aktyviau ir aktyviau sėsti prie derybų stalo ir, kas žino, gal padovanoti kažkokį susitarimą su Rusija dėl kokio nors ten ugnies nutraukimo, kad prezidentas Bidenas tai galėtų parodyti savo kaip tokio taikos sukūrėjo, reiškia, įvaizdį rinkiminės kampanijos metu. Pone Bagdonai, norit reaguoti, bet klausytojai irgi skambina ilgokai laukia. Tai ar klausytojus pirma, ar jūs trumpai? Prašau klausyti. Gerai. Silvestras iš Platevių. Silvestrai, laba diena. Labas rytas. Aš konkrečiai, šiuo metu veiksmų karo teatras karo kryptimi stabilizavosi, leido ukrainiečių kariuomenei perėti aktyvią gynybą. Tokiu būdu, turėdami jie dabar jau turi konkrečiai raketų pakankamą kiekį šaudmenų, jie galės Rusijos teritorijoje naikinti aerodromus, kuris yra dislokuota lėktuvai. Jeigu jos lėktuvus atitrauks, tai apsunkins Rusijos kariuomenė savo grėsmininkų palaikymas. Toje ukrainiečiai naikins karinio valdymo ryšio sistemą, sandėlius, amuniciją, infrastruktūrą ir taip toliau. Ir tokiu būdu leis jiems sukaupti jėgas ir pasiruošti puolimui. Tik klausimas, kokia dabar padėtis yra su fiziniu karių būkle, ar jų pakanka ir kaip tą visą rezervą sukaupti. Ačiū Jums, Kazimieras Vilnietis. Kazimierai, laba diena. Išklausysim visus klausytojus, tada atsakysim į klausimus. Laba diena. Aš skaitosi, yra tas, nu, yra vakar šitą Europos kažkur tai ir baimė, tai pristabdom, tai su Rusynu kitaip neįmanoma. Jie, kad ir laimės ukrainiečiai karą, bet jie iš savo valstybės vis tiek apšraudės. Čia yra ganibalai, zombiai ir panašiai pripumpuoti. Ir jie eis jie mažą žemų, kol jų pilnai nenuraminsi, kaip amerikonai, japonus. 45 metais, ačiū. Ačiū, toks jau ant ribos pasisakymas, sakyčiau, klausytoja. Aleksandra iš Kaišiadorių. Laba diena. Laba diena. Klausom, Aleksandras, taip. Labai norėjau šitą, kad rusai prisimintų savo pasaką Lydekai Paliepas man panorėjus. Iš kur atskrido? Ten turi skristi atgal. Tai labai pasitenktų, kad partneriai, kas palaiko Ukrainai, leistų, iš kur skrido, kad tos raketos skristų atgal. Ačiū Jums, Aleksandrai, ponė Bagdonai. Pirmas, gal ir klausytojo klausimą norit sureaguoti. Silvestras klausė apie karių irgi, ar užtenka Ukrainoje karių. Prieš dvi savaitės lankiausi humanitariniais tikslais Ukrainoje. Teko aplankyti, vežėm transporto priemonės į vairią kitą paramą, tame tarpe medicinos. Lankėmės Charkive porą dienų, Kramatorske, Slavianske, žinoma, Kijeve, Poltavoje dar. Kalbantis su kariais, nu, akivaizdžiai susidariau nuomonę, kad ir čia jų įžvalgos, kad įtampa gana stipri, nuovargis karių tarpe, bet tame tarpe ir ryštas tarp jų kariauti, kovoti, bet ne vienas sakė, kad su mobilizacija buvo vėluojama. Buvo vėluojama ir geriau vėliau negu niekad, kaip žinia, dabar jinai jau yra prasidėjus pagal naują Ukrainos įstatymą. Lankymosi metu, kažkas jau teigia, kad jau berods 150 000 jau buvo užsiregistravę prieš maždaug čia 2 savaites. Tai yra pozityvių ženklų yra, bet reikia turėti omeny, kad naują pilietį pakvietusi kariuomenė, apmokymai, parengimai, formavimai naujų darinių, ar to kario įvedimas į esamus karinius vienetus, tai užima pakankamai daug laiko. Tai aš jokių būdų nesakau, kad tai yra blogai. Labai ramiai ukrainiečiai kariai kariauja, mačiau ryštą, mačiau tą užtikrintumą, kaip ir tie skelbiami generalinio štabo duomenys viešai apie agresoriaus nuostolius yra daugiau ar mažiau, bet yra panašus. Turime dažnas netkreipia dėmesį, kad tie skelbiami po 1000 maždaug per dieną nuostolių, tai nėra vien žuvusių, tai tą skaičių eina ir kitokios netektys sužeisti ar kitaip prapuolė. Bet čia galbūt tas pozicinis karas, kuris dabar yra primestas ir iniciatyva vis vien yra agresoriaus pusėje,
spaudimas daromas ukrainiečių gynybos gynybai yra didžiulis, bet nors ukrainiečiai ir laikosi. Tačiau yra suprantama, bent jau kai kurių ukrainiečių akimis, karininkų, kad karas turi pereiti, ieškoti būdų, kaip jį padaryti asimetrinį. Asimetrinį ir ką pradžioje šitos laidos kalbėjome, kad karas vyktų Rusijos teritorijoje taip pat. Asimetrinį tai ne vien... Tai tikriausiai gal reikėtų taip sakyti, taip kaip Ukrainai pavyko eliminuoti didžiąją dalį Juodosios jūros laivyną, kaip berods apie ketvirtadalį ir penktadienį naftos perdirimo gamyklų yra išvesta išrikiuotas ar sustabdyta vienai par kitaip. Ieškoti būdų, kaip paveikti jų visuomenę, keliant nestabilumą. Tikriausiai čia ir prisimenant nacionalinės mažumas, kurios yra asimiliuotas daugelį atvejų ir jas iš... Ukrainiečiai apie tai masto iš tikrųjų. Ir kai ką daro. Tai va tokiais būdais tai galima tą iniciatyvą perimti. Bet žinoma, kariaujant ir laikant fronto liniją taip pat. Norėjau sureaguoti prieš tai diskusiją dėl branduolinio ginklo panaudojimo tikimybės arba nepanaudojimo, visiškai sutikdamas su ambasadoriaus Antano Valionio įžvalgomis, dar papildyčiau, kad pagal Kremliaus doktriną jų branduolinio ginklo infrastruktūrai arba valdymo vadovavimo valstybinio lyginio infrastruktūrai, kada grėsia grėsmė, menamai Kremlius įsipareigoja panaudoti branduolinį ginklą, bent taip skelbė, taip jie skelbė. Tačiau dabar visai neseniai, berods prieš porą savaičių, ukrainiečiai bepiločiais sunaikino arba apgadino, gal geriau sakyti, apgadino, išvedė iš rikiuotės keletą berods iki trijų tolimo nuotolio ar du, kolegam pataiso, du tolimo nuotolio ar įtaisus sekimo, taip. Tai yra radaras Voronež, kuris skirtas aptikti starto branduolinį raketą, jeigu jis atakoja Rusiją. Tai pastatas dydžio kaip ta, kur mes sėdim maždaug, kaip Lietuvos čia televizija ir radijas, jį labai lengvai pataikyti, bet jis yra labai svarbus gynybai. Ir buvo didelis skandalas, kodėl Rusija neorganizuoja atsako ir pasirodė, kad tos raudonos linijos tai čia ne Putinas braižo, o patys europiečiai savo braižo. Ačiū, Artur, už papildomą, aš tą patį norėjau pasakyti, valio. Pone Valionė, dar noriu sureaguoti Aleksandro skambutį, kuris sakė, kad na, raketos, kai iš Rusijos, kas žodžiu, iš Rusijos atskrenda, tas turi ir sugrįžti atgal. Alvydas Medalinskas, mes girdėjom, pasakojo apie labai sudėtingą elektros energijos situaciją Ukrainoje, kuri labai prasta ir būtent dėl atakų Rusijos elektrinėms Ukrainos. Ar turėtų būti tas pats atsakas? Ar yra tikėtina, kad galėtų leisti tokį patį atsaką? Čia naftos perdirbimo gamyklos atakuojamos, kam amerikiečiai irgi, kaip žinom, nelabai pritaria. Bet energetikos infrastruktūra tokia. Manau, viskas daugiau gal priklausys nuo to, kiek europiečiai ir euroatlantinė visuomenė pajus savo grėsmę. Greičiausiai, mano nuomonė, nes tas argumentas, kad venkėm eskalacijos, dabar atėjomės šiandien, jeigu apibendrint, ką aš iš mūsų karo ekspertų ir čia išgirdau, kad Ukraina pakankamai turi pajėgumų, kad stabdyti arba maksimaliai sulėtinti Rusijos puolimą, bet kol kas neturi pajėgumų, kad galėtų, sakykime, atkariauti savo okupuotas žemes pagal tarptautiškai pripažintą jų statusą. Taip kad manau, kad teisingumas, jeigu kalbėti iš tikrųjų apie teisingumą, apie agresorius, apie jungtinių tautų statutą, apie Europos saugumo bendradarbiavimo organizacijas, visus dokumentus, na tai leidžia bausti agresorių visom galimom priemonėm.
pasilaikant, išlaikant, aišku, ir humanitarinių karo taisyklių. Yra 6 konvencijos, kurios vienai par kitaip šitą procesą rekomenduoja. Ir ten dar ukrainiečiam atsako galimybių pagal tarptautinį teisę yra labai daug. Taip kad aš galėčiau... Elektros energijos infrastruktūra patenka į tai? Žinot, nu, čia jau galėtų pasakyti tarptautinės karo teisės ekspertai, kadangi iš tikrųjų tokia, kaip ir čia išgirdom, energijos struktūros naikinimas, jis veikia tiek gamybos galimybės, tiek piliečių kasdieninį gyvenimą, kas galėtų būti apsaugota. Tai, sakykime, matom teisingą labai Izraelio karą prieš Hamas, bet, na, ar proporcingas atsakas yra, tai vyksta labai didelė diskusija. Taip, ir čia aš manyčiau, kad atsakas į energetinių, sakykime, Ukrainos pajėgumų naikinimą galėtų būti simetriškas. Naikinti tuos pačius pajėgumus, vengiant smūgių į civilinius, į gyvenamosius objektus. Klausimus irgi, ar vakariečiai galėtų tai paremti? Vėlgi manau, kad sekantis žingsnis galės būti toks, pavyzdžiui. Alvydai, jūs kalbėjote apie tai, kad Baideno interviu citavote ir apie jo nenorą natoizacijos. Ar teisingai suprantu, ar teisinga būtų prielaida, kad tarkim vienas iš dalykų, kas siūloma Ukrainai, tai būtent leidimas ribotai naudoti ginklus Rusijos teritorijoje mainais už tai, kad jinai neprašytų būti NATO nare? Nu, pačio interviu, aišku, pasakyta kitas dalykas. Kaip prezidentas Biden paaiškina savo poziciją, kad padaryti taip, kad Rusija niekados nebegalėtų užpulti Ukrainos. Ką tai reiškia, yra sudėtinga suprasti, nes kol kas dar ir diskusijos vyksta dėl to saugumo susitarimo, dvišalio susitarimo tarp, reiškia, Ukrainos ir JAV. Ir pažiūrėsim, ar jis gali dar pasirodyti, ta prasme, prieš ar šitą konferenciją, ar galbūt po jos. Ir kas tenai gali būti sudėta, bet aš manau, kad, nu, ta prasme, ne tik aš manau, bet kaip čia kalbam su ekspertais po viso šito pareiškimo interviu prezidento Bideno, kad Amerika ieško visokių, bent jau Bideno administracija, visokių galimų variantų, kurie atrodytų vienas dalykas pagalba Ukrainai, kokia yra galima, kaip ta administracija suvokė. Kitas dalykas, veido išlaikymas, turint omeny tos pažadus, padėti galo, bet štai NATO klausimą, narystės NATO klausimą, stumia vis labiau į šoną. Tai čia iš tikrųjų atsiranda variantas, reiškia, kur Ukraina gali iš tikrųjų kalbėtis su JAV, kad kuo daugiau būtų sudėta į tą paketą, į tą leistinų galimų priemonių arsenalą, ką prezidentas Bidenas įvardino, kad Rusija niekada neužpultų. Nes iš tikrųjų kariuomenės telkimas prie Ukrainos sienų ir ne tik tai tiesiogiai ties pačiomis sienomis, kaip dabar yra, pavyzdžiui, tas pavojus reiškia Charkovo sričiai, bet ir šiek tiek toliau, nes tai gali būti panaudota karui prieš Ukrainą ir gali būti dalis tų įvairių priemonių. Kol kas, kai mes kalbam apie energetiką, tai tą visi supranta, kad čia yra situacija kaip su pusiau pilna, pusiau tuščia stiklinė. Iš vienos pusės, bet Rusija, aišku, neslėpia, nes bent jau Rusijos tie ekspertai labai tvarai sako, kad, pavyzdžiui, reikia Charkivą padaryti netinkamą gyvenimą, reiškia, ukrainiečiams. Tai ta prasme, kad jie sako, kad daužoma energetinė struktūra ir ne tik energetinė struktūra miestai, kad žmonės bėgtų iš tų miestų. Bet politikai daugiau, bent jau kai sako, tai sako, kad ne. Jie daužo energetinę sistemą, nes energetinė sistema maitina karo pramonę. Tai šia prasme, jeigu perversti šitą klausimą jau į Rusijos pusę ir atsukti į vakariečius, sakyti, štai žiūrėkite, tie energetiniai objektai maitina rusų karinę pramonę. Ir tai yra vienas iš elementų, kuris padeda Putinui organizuoti Ukrainos polimą. Ir dar galbūt giliau į Ukrainos teritoriją Putinas norėtų eiti. Tai štai iš tikrųjų diskusija tame tarpe dėl energetikos klausimų gali būti viena iš tokių. Aš tik atkreipčiau dėmesį, kad labai įdomiai viso šitoj diskusijoje išnyko klausimas, kuris buvo pradžioje. Ir čia rodomas, kaip tos raudonos
linijos yra peržengiamos, Krymo klausimas. Tai štai, nors Krymas yra Rusijos teritorijoje, ar okupuotos Donbaso teritorijos yra tos vadinamos naujos Rusijos teritorijos. Bet pažiūrėkime, jokie vakariečiai, nei amerikiečiai, nei vokiečiai, nei italai, nei dar kas nors, nieko nesako, kai yra jau atakos prieš Krymą ir kitas vadinamas okupuotas ir kitas naujasis vadinamas Rusijos teritorijos, okupuotas teritorijos Donbase ar Zaporižės srityje, ar Chersono srityje. Tai šia prasme, iš tikrųjų, tos raketos galėtų būti, jeigu jos pasirodytų, ir jeigu ten nebūtų išmontuotos tos galimybės atakuoti toliau, galėtų būti labai sėkmingai panaudotos ir, pavyzdžiui, Zaporižės srityje, kalbant į objektus link Azovo jūros. Pone Plokšto, dėl Krymo, kiek tai galėtų padėti atskirti Krymą, sutrikdyti visą logistiką, jo, na, žodžiu, padaryti rusams irgi sunkiau gyvenamą tą Krymą? Tai Krymas karinė prasme yra kiaurai prašaunamas. Ten yra nei brangių laivų, nei lėktuvų, kurie yra vertingi, jau joks normalus, net Rusijos generolas nepastatys. Paskutinė ataka parodė, kad jie stovint, o būtent ten galima bent jau pataikyti į stovinčius, tai viskas yra evakuota. O aš dėl karo pačio norėčiau tiesiog prie tų klausimų, kurį buvo užduoti. Šiaip tai pasidarė sekinantis karas, ten lemia resursai ir čia Ukraina kaip 4 kart mažesnė maždaug valstybė, taigi viena palikta šansų ilgam laikotarpį laimėti neturi. Rusija konsolidavosi ir čia tik vakarų pagalba faktiškai laiko. O ten, kur buvo sakyti, iš kur atskrido, ten ir nuskristo, čia yra kontrbaterinis ugnis pagrindinė taisyklė, ta, kur aš pasakiau, prioritetas numeris vienas. Todėl būtent prioritetas numeris vienas atakoms turėtų būti tai ta, ką reikia frontui. Žinoma, kontrbaterinė ugnis, susitelkimai, aerodromai. O antras prioritetas taip yra užnugaris, tai yra energetika. Aš, pavyzdžiui, manau, kad anksčiau vėliau vis tiek ukrainiečiai perės prie atakų į Rusijos energetinį infrastruktūrą. Tuo labiau, kad o naftos perdirbimo įmonės, tai kas tai tokio? Ne, čia tiesiogiai maitina tarsi pinigais karo pramonė. Ir čia rusai gali kiek nori ten aiškinti ir nebenzi dar tegul apie odus prisimena kovinius, bet tai yra normalu ir natūralu ir joks normalus politikas negali prieštarauti. O ten dar buvo nuraminti kaip 45 metais. Pagrindinis efektorius branduolinio ginklo yra baimė. Tai yra baimė, kad ją panaudos. Jos panaudojimas nuims baimę ir gausis, kad ginklas taip ir prarado savo pagrindinį jėgą. Todėl aš nemanau, kad kažkas panaudos branduolinį ginklą vien dėl to, kad praras pagrindinį efektą, kurį dabar Rusija naudoja. Bet ar tas efektas dar veikia? Turint omeny, kaip ir čia jūs irgi tą paskutinę situaciją veikia? Tai ukrainiečiai neturi teisės visur šauti. Tai kodėl neturi teisės visur šauti, kur daskenda raketos? Lygiai taip pat yra bijama eskalacijos tai vadinimas ir taip pat, aišku, baimė mažėja. Bet logiai, 2,5 metų jau mažėja. Kažkaip ir lietai mažėja. Pone Bagdonai, dėl tos, kiek dar bijoma Rusijos grasinimų ir kiek realiai vis dėl to Rusija gali tą padaryti? Na, manau, kad visiškai sutinku, čia brandulinio ginklo, ten taktinio mažos galės, didesnės galios panaudojimo tikimybė yra labai labai maža, ten tik išprotėjęs tą daryti ir labai, labai tiksliai Artur pasakė, kad kol mes, vakarai, mūsų politiniai lyderiai bijo, tol ir gazdinama. Ir ta baimė yra eksploatuojama. Kai tik, nu, jeigu to nebūtų, tai to ir Putinas Kremlius tą supranta. Tai viskas vyksta šitame kontekste. Dar vienas momentas. Yra tam tikras, sakym, vertinimo arba kriterijų naudojamas. Politikai, diplomatai, pasižiūrėsiu į gerbiamą ambasadorių, dinamika, karo dinamika, vis vien stengiasi tai daryti politiniais metams labiau prognozuojama, nuspėjama. Tai yra politinis būdas spręsti problemas. O kariuomenėje mes kariškiai, tai turim kaip tik sukurti dilemas priešui,
stengtis padaryti kuo labiau nenuspėjamumą priešų. Tik tai taip tada paimama iniciatyva ir taip galima laimėti karą. Todėl reikalingi visi metodai dar ir dar kartą kovoti visomis galimomis teisę leidžiamos priemonės, naikinant karinius taikinius arba dvigubos paskirties taikinius, transporto infrastruktūrą, apie ką čia kalbėjom, tai naftą ir visą kitą, kad laužti priešo valią. Apart resursų, apie kuriuos Artur užsiminė, yra lygiai tiek pat svarbus faktorius valia ryštas kariauti. Čia įeina ir visuomenės palaikymas, ir politikų bei šalies, čia apie Ukrainą kalbant, susitelkimas, mūsų vakarų supratimas, kad šitas karas, kurį Kremlius kariauja, tai yra iš esmės nukreiptas prieš, taip pat prieš vakarus visame kame, tai yra prieš mūsų vertybės, prieš demokratinę sistemą. Ir kol mes to nesuprantam, kol braižom įvairias raudonas linijas, tai karas ir vyksta, sekinimas, kuris einamu bent jau keletą metų į priekį yra naudingas Kremliui. Toliau nežinau, kaip jų ekonomika ištems, ar jinai tvari, nežinau. Pone Plakšto. Rusijos ekonomika ištems, Rusijos ekonomika įplaukos šiuo metu biudžeto yra didesnė negu prieš karą. Visas pasaulis sunešė pinigus už energetinius išteklius ir pinigų jam tikrai užteks. Jų biudžetas tai dabar virš 7% bendro vidinio produkto, ta, kurį parodė. Kiek dar neparodė, galima ramiai ten kokį nors 50% dadėti. Aš labai sutinku su mintim, nes čia dar Sunsu pasakė, kad karas tai apgaulis menas. Būtent priešas negali žinoti, kur mes būsim, kur mes moksim ir iš kur atskris. Ir tas deklaravimas, tai panašu šiek tiek į tą cirką, kur Iranas padarė su Izraeliu kartu, kai Iranas tikrai didelę ataką padarė, o Izraelis viską numušė. Jis puikiai žinojo, kada kas ir bus. O sekinantis karas, iš kur yra viena baisiausių variantų, čia buvo teisus Vietnamo pagrindinis karvedys Wo Gien Jap, kuris pasakė, karo gali pakeisti amerikiečių karių karstus rautas, kuris plaukė į Ameriką. Tai būtent tik tai tada, kada Rusijos visuomenės atsparumas, ne ekonomika, ne vadovybė, pačios visuomenės nusilps, tada gal kažkas pasikeis, bet rusų piliečių kaina yra labai nedidelė. Bet čia ir yra valia, ta pati valia ryštas, jeigu tai bloga valia, bet yra. Tai ir jeigu galima čia pratesti, dabar skelbiama, paskaičiuota, kad Rusija sugeba, neskelbdama plataus masto mobilizacijos, papildyti personalo iki 30, gal kartais 35 tūkstančiai. Tai vat reikia siekti ukrainiečius įgalinti, kad maždaug tokie skaičiai būtų išvedami iš rikiuotės. Pone Valio. Na, visų pirmiausiai sutikčiau su ponu Bagdonu, kad vėl klausė visą prisimindamas, kad karas yra diplomatijos tasa kitom priemonėm. Tai diplomatai kalbėjo, kiek galėjo, dabar diplomatai vėl žiūri, kada vėl galės pradėti kalbėti ir Ženevai bando. Kita, aš oponuočiau ponui Plokšto, pasakydamas, kad seku labai rimtai Rusijos ekonomiką, Rusijos biudžetą. Ir iš tikrųjų situacija yra žymiai blogesnė, negu jie teigia. Jie daug kur blefuoja ir jeigu paprašyti patvirtinti savo argumentus, tai tokius ekonomistus kaip Lifšicas, Gurijevas, nežinau, Milovas ir kiti, kurie labai panašiai vertina Rusijos ekonominę situaciją, sutikdami aišku, kad reikia stabdyti pinigų srautus ir toliau, nes tai leidžia alternatyvios, reiškia, kontrabandos būdu vežti prekes. Taip, kad jiek tarp jų ir karinės. Kitas dalykas, vėlgi oponuočiau ponui Pirka, daug kur apsiriko Putinas, prognozuodama šitą karą, kad Ukrainos tauta pasiduos, kad vakarai išskaidyti silpni nusileis, kad jie per 4 dienas užims Kijevą, bet neapsiriko vienoje vietoje, kad Rusijos visuomenė praris bet kokią Putino avantiūrą. Ir šiandien dėja mes šitą matome, kariauja daugumoj nešauktiniai, kariauja kontraktuoti už didelius pinigus žmonės,
žmonės, kurie, nu, kaip Putinas vienu metu pasakė, o paskutinis sakinys, motinos dienos susitikdamas su jom, kad girdi, avarijose žūsta, nuo degtinės žūsta, tai geriau, tegu naudingai žūsta už tėvynę. Ir aš su siaubu galvoju, mes to ir skiriamės, mes saugom savo žmonės, mes juos stengiamės apginti ir karo laukia taip pat, o jie meta po 1000 dieną į tą karo katilą ir Rusijos visuomenė visiškai su tuo susitaiko. Labai gerai, kad yra oponavimas puiku, aš pasakyčiau taip. Jau tas faktas, kad surenka už pinigus, rodo, kad tokių yra. Ir tai rodo, kad ant kiek yra bloga padėtis ekonominė atskiruose regionuose, tai niekada gerai nebuvo ir nebus. Ir iš to užlaužimas ekonomikos, nebent oligarchai ten ir įdo ikrų negaus. Bet pačioj gilumoj jie to nepajus net. Jie ten niekada gerai negyveno ir negyvens, todėl už didelius pinigus eina kovoti. O išeitis iš karo buvo tai, kad Rustam Zadet, analitikas, pasakė Azaru, reikia pasiekti santykį nuostolių 5-1. Tik tai tada galima tikėtis, kad kažkaip tas balansas gali eiti. Bet taip padaryti reikia ginklų, tikslumų ir galimybės šaudyti ten, kur reikia. Ar vakarų šalis turėtų visai neriboti Ukrainos galimybių jūsų teiktais ginklais taikytis į karinius objektus Rusijos teritorijoje? 85% sako taip, 12% ne, 3% sunku pasakyti. Ir ponia Alvidai, liko tik tai minutėlė, ko reikia, kad vis dėlto tas to ribojimo nebūtų? Nu, politinės valios, strateginės vizijos suvokimo, kad Ukraina iš tikrųjų nėra pralaiminti, o jeigu kur nors yra nesėkmės tame tarpe ne tik dėl Ukrainos klaidų, kaip vėluotos mobilizacijos, bet ir dėl to trypčiojimo peržengti raudonos linijas ir pateikti tą visą ginkluotį, kuri žadėta. Nes iš tikrųjų mes čia kalbėjom, kad ginkluotis yra, jos padaugėjo, bet ginkluotis, jeigu kalbam apie Donbasą, tikrai trūksta, o Ukraina savo darbus daro, 1,6 milijonų jau yra užsiregistravusių, kalbant apie šitą elektroninė sistema, kalbant apie mobilizaciją. Ačiū Jums visiems. Dėkui, kad atvykote į studiją. Dėkui, kad sutikote pasikalbėti. Tai buvo LRT radio bendradarbis, politologas Alvydas Medalinskas, taip pat generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos dėstytojas Artur Plokšto, taip pat šios akademijos analitikas, atsargos pulkininkas Gintaras Bagdonas ir buvęs užsienio reikalų ministras, ambasadorius Antanas Valionis. Mėly klausytojai, kviečiu toliau klausytis Lietuvos radijo, nes visai netrukus 10 valandą naujausios žinios, o po jų laida 10.12 vedama Igno Andriukevičiaus, viena iš temų apie prasidėjusių žaibų sezoną, kuris pridarė nuostolių. Aš taip pat raginu būtinai užsukti į radioteką, ten rasite visas laidas, ne tik LRT aktualijų studijos laidas, bet ir visas kitas Lietuvos radio laidas, kurias galėsite perklausyti iš naujo ar pasidalyti su draugais. Aš Agnės Kamarakaitė, dėkinga jūsų dėmesiui, gražios visiems dienos, iki.